Sveiki visi, su jumis Remigijus ir kągi darau vėl atsakom atvirai dalį. Atsakysiu visus jūsų užduotus klausimus, kuriuos man rašėte Instagrame ir YouTube'ai paskyroje mano bendruomeniai. Taigi visų pirma pasakysiu taip, kad į visus neatsakysiu tikrai, nes klausimų daug, bet į pagrindinius ir normaliausius klausimus aš tikrai atsakysiu. Taigi pirmas klausimas, Jūrij Boika manęs klausia. Sveikas, įdomu būtų sužinoti, kaip pradėti trenerio karjerą. Taigi visų pirma, trenerio karjerą, kad pradėti, reikia baigti tam tikrus mokslus arba kursus. Kaip žinot, dabar trenerių tikrai Lietuvoje netrūksta, jų ganėtinai daug, nes yra paprasti kursai 3 mėnesių, kuriuos tu pabaigi ir gauni licenciją, su kuria gali dirbti Europos Sąjungoje, kaip sakant, Europoje visoje. Ar būtina būti užsivariusiam? Na, mano manimu, jeigu nori būti treneriu, turi parodyti, kad tu sugebi ne tik žinoti galvoje savo mintis ir visą kitą, ta prasme, būti išsimokslinęs, bet ir žinoma, turi viską tai būti pats praėjęs savo sunkių darbų ir visą kitą ir įrodyti, kad tu esi vertas trenerio vardo. Bent jau mano tokia nuomonė, kad treneris turi atrodyti gerai. Ar reikia baigti sporto trenerio studijas universitete? Taip, yra LSU, bent jau aš LSU, tai Lietuvos sporto universitetas, dabar LEU, man atrodo, vadinasi. Bet ar užtenka kokių tai kursų? Bet manau, kad tikrai užtenka kursų, 3 mėnesių, bet žinoma, turi būti savo žinių bagažą tikrai pasipildęs nemažai, praskaitęs ir visą kitą. Ir kaip minėjau, turi būti praėjęs tikrai ne 1 metus sporto, kad pagal mane galėtum treniruoti žmonės. Ir žinoma, bent mano tokia nuomonė, kad jeigu tu baigęs universitetą, žinoma, daugiau žinių turėsi, bet kad ir pabaigęs kursus, tu gali turėti tikrai daugybę klientų, bet turi būti, kaip sakant, žinomas. Social media šiais laikais yra labai didelis dalykas, svarbus dalykas. Ir tu gali būti vienas geriausių, protingiausių trenerių, žinoti visas teorijas, visą kitą, bet neturėsi klientūros. Jeigu būsi niekam nežinomas, tai niekas pas tai ir neis, kaip sakant. Ar pasirašo sutartį su kokiu sporto klubu, kuris juos samdo kaip darbuotojus? Nelabai supratau, ar užtenka kursų. Kai baigia mokslus, dirba treneriai. Ant savęs asmeniškai ir pasidaro sutartį. Kai kurie, žinoma, man siūlo daug klubų sutartį, bet ta prasme gali dirbti visiškai pilnai ant savęs. Tu tiesiog, pavyzdžiui, aš kaip reklama klubam būnu, nes pas mane, kaip žinot, yra social media gana stipri. Tai aš dirbu būtent ant savęs, klientai moka būtent man, o aš tiesiog į tą klubą atvedu klientus ir jie perka abonentą ten ir visą kitą. Ir klubui tiesiog iš to nauda, kad ateina iš manęs žmonės. Ar pasirašo sutartis, čia tą patį skaitau, kokia plius minus trenerio alga Lietuvoje ir kokia užsienyje. Lietuvoje tai man asmeniškai mokėdavo valanda 20 eurų, bet kaip sakiau, yra trenerių, kurie ima ir 5 ir 10 eurų ir ta prasme, nes jie nėra labai ganėtinai žinomi, tiesiog jie dirba klubui. Aš imu 20 eurų, o kaip žinote, aš kiekvieną žiemą išvažiuoju į Olandiją, todėl nes man pasiūlo gerą variantą šičia ir aš gaunu 35 eurus į valandą šičia, tai tikrai ganėtinai neblogai ir mano užsienyje geriau. Ir mano atžvilgiu užsienis, matot, žmonės labiau gal linkę mokėti pinigus treneriams negu Lietuvoje, nes Lietuvoje dauguma labai pasikėlė, kaip sakant, žinot, aš atseit su treneriu sportuoju, tai aš jau ne žmogus. Žinoma, merginos eina pas trenerius, treniruojasi ir visą kitą, bet vaikinai sunkiau. Pas mane eina klientai, taip, aš turiu vyrų suaugusių jau protingus metuose, ne pacanų, nes, kaip sakant, žinot, ne visi išgabi ir sugeba mokėti tokius pinigus. Ir kokio amžiaus gali būti treneriai Lietuvoje ir užsienyje? Čia amžiaus ribų neturi. Vienas mano pažįstamas Lukas Magurauskas, jam vos 20 metų, jis dirba Vancouverį, man atrodo, Vancouveryje, Amerikoje ir tikrai jam, manau, puikiai sekasi ir aš džiaugiuosi už jį, šaunuolis. Tai metai nėra skirtumo. Ir ar treneriai gauna, čia pratęsti žinutę, ar gauna pensijas iš anksto dėkui. Aš dirbu su individualia veikla, tai kaupiu ją, tai žinoma, kiekvienas turi, kuris dirba legaliai, gauti pensiją. Manau, nerasiu nieko geresnio paklausti negu tavęs, kadangi seku ilgą laiką, matau, kad nuo jaunystės domiesi to užsiemi ir puikiai sekasi tau. Ačiū, taip, aš stengiuosi. Tikiuosi, paaiškinau viską, ką norėjai.
manau, kad šis video ir taip labai įsitemps, nors tik vieną klausimą atsakiau, 5 minutės praėjo. Gerai, kitas klausimas. Arnas Banelis klausia, ar svorio kilnojimas paaugliui kenkia ūgiui? Tikrai taip, jeigu tu esi jaunas, aš tikrai rekomenduočiau tau pradėti su savo kūno svoriu dirbti, o tikrai ne su svoriais, ne su štangom, todėl nes stuburas yra labai greitai pažeidžiamas ir tikrai stiprinti jį pradžiai reikia bent. Pavyzdžiui, aš stiprinu su street workoutu ir tai aš susivariau nugarą, bet man iš jos lanksteliai spaudžia nervą ir čia stuburas yra, kaip sakant, ne juokas, nes kol jaunas, saugok save, tad jeigu esi jaunas, tikrai dirbs su savo kūno svoriu, bus to laiko eiti tą štanginę, tikrai, patikėk manim. Tai kada naujas muzikinis klipas? Paslaptis, bet jau greitai su vienu žmogum išeis, greitai. Ar naudoji proteiną? Taip, naudoju proteiną, čia ne paslaptis kažkokie, ne steroidai. Taip. Ar ilgiesi street workouto? Tikrai taip ilgiuosi, nes yra mano aistra, mano vienintelis, kaip sakant, daugiausia metų praleidau šitame sporte, bet ką padarysi, aš dar pabandau plančią ir panašiai visokius triukus, bet, kaip sakant, yra kaip yra. Parodys operaciją, jeigu man per operaciją viskas eis sklandžiai, susitvarkys su mano nugara, duok dievę tikiuosi, gal ir grįšiu street workouto. Kiek planuoju sportuoti, ar tau patinka? Sportas mano aistra, kaip aš gali nepatikti, nes nesportuoju dėl kažko kito. O sportuoju jau nuo 8 metų, tai daugybę metų tikrai. Taip, palaukit, čia į tokius klausimus labai neatsakinėsiu, labas, kur tu gyveni ir visokių klausimų. Sekundę, žmonės. Ką manai apie steroidų vartojimą? Nesu diskretiškas kažkoks steroidom, tikrai esu, pabandysiu ir pats, tikrai, nes testosterono lygis vis tiek su kiekvienais metais mažėja ir čia nėra kažkokia tai labai didelė paslaptis. Šiuo metu nevartoju, šiuo metu aš esu visiškai natūralus, vartoju vien tik tais proteinus ir maisto papildus, bet kaip žinot, jie yra tik maisto papildai, padedantis man, jeigu aš, ta prasme, treniruoju daug klientų per tą dieną, neturiu laiko kada pavalgyti, greitai proteiną susiplaku ir gaunu baltymų tam tikrą kiekį, kurio man reikėjo tai dienai ir visa kita. Tai papildai yra tik tais, kaip sakant, mano pagalbininkas. O chemiją, manau, gal pradėsiu būdamas 30 metų ar panašiai, kaip jau visiškai pilnai pasiryšiu tam, nes pakol kas dar tam nesiryštu, bet manau, netolimoje ateityje tikrai kažką pabandysim. Ir nėra čia kažkas baisaus. Žinoma, nerekomenduoju nei vienam jaunui žmoniui. Jaunimas, palaukit, sulauksit 30 metų ir panašiai, tada kažką darykit su tais steroidais, tikrai neprisipirkit ir nedarykit nesąmonių būdami jauni. Jauni, jūs augantis organizmas, jūs tikrai galite pasiekti aukštumų ir be jokių steroidų. Kaip atsikratyti baimės ant turniko, klausia Mr. Bone. Ir kaip susikurti savo sporto rutiną, o gal turi ir kokią pasiūlyti. Taigi, atsakysiu šitą klausimą ir video labai jau įsitempęs, tada baigsim šį video, galėsit klausti po šio video kitų klausimų. Taigi, visų pirma pradėsiu kaip atsikratyti baimės ant turniko. Baimės tu ant turniko niekada neatsikratysi, todėl nes esam žmonės, kaip sakant, aš irgi visą laiką bijau prieš kiekvieną triuką, bet motyvacija yra vienas svarbiausių dalykų. Jeigu tu nori tikrai atlikti tą triuką ir matai, kad tavo draugas, tarkim, atliko, tai bent jau man taip su Artūru būdavo. Jisai padaro, ko aš nepadarau. Aš galiu kalt 3 valandas per dieną bandyti, krisiu ant žemės, bet aš vis tiek turiu padaryti, nes jisai padarė. Kaip sakant, bent jau mano tokia būdavo motyvacija su juo ir visa kita. Tai, bet kaip čia pasakyti, aš visą laiką irgi bijodavau, bet tai ant asfalto niekad nedariau, aš treniruodavausi su galva, eidavau į, kaip sakant, gimnastinę salę ir tenai treniruodavausi. Tuos dinaminius pratimus, kurie tikrai gali susižeisti, krisdamas ant žemės. Ir kaip susikurti savo sporto rutiną. Tai čia kiekvienas pagal save, bent pavyzdžiui, aš treniruodavausi kai street workoutą, tai aš visą laiką pradžiai ateidavau, padarydavau triukus. Tarkim, planche, front leverį, visus ten tuos triukus, kol jau tikrai pavardavau ir man jau neidavo fiksuacijos nedaryti, o tada jau eidavau stiprinti savo kūną, savo bazinius pratimus, tai darydavau prisitraukimus pradžiai,
tada dipus tai atsispaudimai lygiagretėse, paprasti atsispaudimai, na ir visa rutina tiesiog yra ir mano YouTube kanale visiems naujokams ir panašiai. O tie, kurie, pavyzdžiui, norit įsigyti rutiną sporto ar ten sporto planą, rašykit man privačiai mano Instagramą. Toliau, o gal turi kokią pasiūlyti. Tai va, dėl šito ir sakau, kiekvienam darau individualiai sporto planus, šiaip bet ko žmogui nesiūlau, nes kiekvienas žmogus individualiai yra skirtingas, todėl darau sporto planus kiekvienam pagal jo fizinį aktyvumą, fizinės jėgas ir žinoma jo dienotvarkę. Tai va, atsakiau kelias klausimus jums, jau virš 10 minučių, kaip matau, tikiuosi šis video jums neprailgo. Ir spauskit like, jeigu patiko, žinoma, prenumeruokit mano kanalą ir būtinai užeikite mano Instagram, kuriame noriu padėkoti, kad jau virš 71 000 sekėjų. Taigi ką, ačiū draugai ir iki kito mano video. Klauskit po šio video, komentuokit ir jeigu patiko šis video, taip pat parašykit komentaruose, kad kurčiau daugiau ir gaučiau daugiau motyvacijos kūrybai. Viso chebra ir gero ateinančio savaitgalio.